Sveiki, aš jau po žvejybos, dar tokios žvejybos nesu turėjęs, žinokit. Aš jau kraunuosi daiktus, nešuosi mašiną, o jūs pažiūrėkit, kaip man sekėsi. Sveiki, draugai. Pagaliau, žvejyba. Ilgai manęs čia nebuvo. Bet šiandien prie Nemuno. Ir šiandien pamėginsim pagauti kažką Nemune. Kas kims, tas bus gerai. Kad ir undinės. Tai realiai, dabar nešuos tvarkaus. Ir atvažiuojant, mačiau keletą žvejų. Anam krante. Kita šalis, irgi žvejai, sėdi kažką ten daro, gaudo, ar brakonieriauja, nežinau. Tai, žodžiu, esu excited, oro šiandien gal ir gausim lietaus, bet nebijau, nes turiu gerą daiktą ant savęs. Ir ką čia be pripasakosi, turim Nemuną, turim jaukų, kuriuos eisim ką tik su toj sumaišyt. Ir bandysim žiūrėti, mėtyti, skanuoti, žiūrėti tą vietelę, kaip sakant, einam gaudom. Nu ką? Ką mes šiandien maišom? Pirmą kartą čiupinėsiu šituos jaukus. Jezioro rieka. Na, išsivertus jau čia viskas aišku. Imsim upę. Susimaišom. Aišku, įdomu, kaip kvepia. Kaip čia kvepia viskas. Labai natūralus kvapas toks. Daug visko. Pastančinų. Visokių kepinių. Visko daug. Saldus jaukas. Jau. Tikrųjų skanus. Su pienu galėčiau valgyti. Taip, ežero pasiliekam stovinčiam vandenį atsidaryti. Nu, man patinka. Yra stambesnių. Yra kanapių. Nu, tai tikrai neblogai atrodo. Taip. Nieko per daug aš čia nemandravoju, kaip sakant. Jaukas, vanduo, sudreikinu, išbrinksta. Ir žvejosiu jokių priedų, nieko. Vat, ne, pažiūrėsim, kaip jisai veiks. Pastuovi ir pabrinksta. Matysim dar, kiek šito drėkinimo reiks, bet gal dar drėkimsim. Tai va. Eit, ruoštis daiktas. Atsinešiau sietą. Išsitraukiau graipšto galvą. Ir atsimenu, kad dėjau daiktus į dėklą. Ir pamiršau įsidėti graipšto kotą. Nu, normali pradžia visai. Turiu kažką palikti. Tai šiandien graipšto kotas bus mano ranka. Nu, bet krantas neblogas. Gal kažkaip įsitrauksim tą žuvį. Svarbu jos būtų.
Tas jau baisus. Reikėtų pasikeisti jau. Baisus jau tikrai. Masalus mums duoda Povilas Žygas. Na, mūsų jaukas jau sugėrė drėgmę. Dabar pilsim mažiau. Mažiau vandens. Kadangi upė, norim labiau sunkesnio ir lipnesnio jauko. Tai tikrai tokį padarysiu. Nu, dar sugers. Labai toksai lipnus. Na, dabar dar sugers, jas vėl pasausės. Bet manau, padarysiu tokį grinai nepūrų, sunku ir lipnų jauką. Aišku, ne plastelino. Neperdėkinkit, nes jaukas turi iš šėryklos išeiti. Jeigu plastelinas ir su viena karmuškė žvejuosit visą dieną. Tai, tai ne taip turi būti. Na, aišku, kam patinka, galit. Tada jauko daugiau užtaks. Bet ar jis ką prikvies, nežinau. Taigi, dar pastovi, dar meškerį susiruošiu. To dar nebuvo, mano mėly draugai. Sugalvojau vieną įdomų dalyką, kad sekančią mano laidą didžiąją dalį nulemsite jūs. Kaip tai suprasti? Ant stalo yra įvairiausių masalų ir sugalvojau, kad jūs man išrinksite vieną masalą, su kuriuo gaudysiu išskirtinai kitoje žvejyboje. Tai yra, bus trys pasirinkimai. Pirmas tai yra dzikai. Antras matylius. Ir trečias pasirinkimas – sliekai. Tai yra, komentare rašykite, kuriuo masalu norite matyti mane gaudantį kitoje laidoje. Ir aš tada suskaičiuosiu prieš darant laidą ir nufilmuosiu, kaip tai viskas bus įdomu pažiūrėti. Įdomu pažiūrėti, ką jūs išrinksite man. Laida bus, aišku, įdomi, bandysim kombinuoti. Tai yra, jeigu dzikas ten įvairių kombinacijų į jauką, taip pat tik tais dzikas, jokio kito masalo, tai ką išrinksite jūs. Taigi rašykite ir bus, manau, įdomi laida sekanti. Du metrai. Jeigu niekad ten nepagausim, keisim atstumą. O taip, pasakiau. Nu, padariau šėrimą ir pradėjau žvejoti. Sliekai bėga. Tai turėjau kelis tokius atsargius kebimus ir pastebėjau, kad galbūt pradėjau su metriniu pavadžiu. Dabar trumpinu pavadį, nes gali būt, kad žuvis ima, nes tas masalas toks apvalgytas ir realiai aš tada nematau grinai to paėmimo. Kadangi ilgas pavadys, tai dabar sustrumpinsim pavadį ir žiūrėsim, gal pagerės tada situacija.
gyvų masalų daug neduodu dabar. Kelis dzikiukus įmetu. Kol kas žiūriu taip, kaip sureaguos. Trumpas pavadėlis, kaip 50 cm. Gal turėsim užtikrintą kibimą. Liktai turiu. Ką neturim graibšto, tai kažkaip bandysim suktis iš padėties. Na, pirmas plakis. Apsišikom. Taigi gal truputį papasakosiu, ką padariau. Kur gaudžiau 32 metruose. Kažkas ten man nepatiko, nežinau. Tokie lyg prisilietimai, lyg kažkas tai. Ir kai partemdavau šeryklą, matėsi daug šiukšlių užsikabinta ant valo ir panašiai, prie pat šeryklų. Tai galbūt, kad ten neša galbūt kažkokių žolių, nespratau. Ir kaip minėjau, trumpinau pavadį, bet paskui paėmiau, pasertinau, 25 metrus pasidariau. Ir va, jau keli metimai padaryti ir va pirma žuvis, tai metam toliau, žiūrėsim, kas bus gero. Šiaip matosi čia tokių išėjimų žuvies palei krantą, šiaip juda šiandien žuvis. Pavadėlį. Ta prasme. Manau, tuoj kibibai paskirėjai, tai pridaužysim sietavus. Tu savo. Veik, vus meškerės, neįtempi vandenį. O, neturiu graibštų. Nu, čempionė. Aš jau karštis.
ar šapos. Nu, jau su graipštu būčiau išsitraukiu. Šapos. Opa, pa. Eik, su šapos. Ui. Net nenulaikau. Tegu keliauja. Nu ką aš šiandien ir dabar? Plakis. Išprotėjęs. Lakis. Toks neblogas. Kokia nei. Nu, ta prasme. Kokia energinga. Smagu traukti tokį. Plakius. Energingus. Žiūrėkit, koks naglas sliekas. Netgi su kraštu į tai sugebėjo išlipti. Alpinistas. Tuoj mes jį žuveliokui pakabinsim. Šiaip paplakiai labai gerai kimba. Ant slieko padalinė. Į kelias dalis. Dar dziką užmauni. Galim truputį dar. Dėjau sliekų karpytų. Turiu, bet stambesnio niekas neateina. Šiaip gal gerai, kad tą graipštą palikau. Labai gera praktika žuvį išsikeltų. Kas gerai praverčia varžybose.
kažką turi. Vilkio žinia šapas. Žiobris mums yra. Žiūrės. Būsiu šiandien visą žuvų knygą pagavęs. O. Taigi turim naują brendą, Mivardi, ir pasiėmiau iš Mivardi dėklą. Dėklas 4 dalių, ir kai aš jį gavau, tai pirmas dalykas, kai pradėjau viską krauti jį, tai žiauriai talpus. Ir labai geras dalykas, kad yra pakietinta pačia, galima jį namie. Aš jį taip pastačiau, dabar krantas yra nuožaunus, pastačiau ir jisai stovi, be problemų. Galima kažkur jį, nereikia atremti nieko, pastatė ir viskas. Taigi, 4 skyriai, realiai galima, jeigu su ritėm meškerės, tai 2 ritės, manau, čia tilps. Ir į kiekvieną skyrių po 2 surinktas meškerės tikrai mes sudėsim. Ir tai pabandysim ateity. Dabar meškerę susidėjau taip, paprastai, su dėklais. Nesavose žvejybose, tai netrunki tą meškerę susirinkti. Tai realiai čia man tilpo 1, 2, 3, 4, 5 meškerės su dėklais. Užtrauktukai 2, iš vienos ir iš kitos pusės yra. Tikrai masyvus, dideli užtrauktukai, stiprus, su 2 užsivimu. Pavadelinė telpa, čia dar galima kažką įsidėti. Skėtis netgi telpa. Matavimo atstumo koliukai. Ir, sakau, čia galima prisidėti, tai žiauriai daug. Ir vienu kartu užsidėjus, va, yra nešimo rankena, maža rankena, antpečio rankena, minkšta. Patogiai tai vienu kartu, gali platformą, šitą, ir dar kitoj rankoje dar kelis daiktus kibirą pasiėmus, atsinešt prie kranto, be problemų. Pasiuvimas geras. Tai... Pirmi įspūdžiai dėklo labai geri ir testuosim, matysim per laiką, kaip jisai tarnaus mums, kaip padės žvejybose. Sakau, ateity parodysim, kaip susideda meškerės su ritėm. Tai va, šiam kartui tiek, tikrai džiaugiuosi šio pirkiniu. O kur jį rasti, vesit aprašymę. Taigi, iki sekančių. Žiobriukas jums mažesnis.
Antras. Biškį dziko daugiau padavau. Nu, šiaip duodu šiandien dziko. Tai. Žiobriukas antras. Čia siurbelis. Tai reiškia nelabai aktyvius žuvis, jeigu siurbelis. Nežinau. Kas žinot, kas čia yra, parašykit komentarį. Įdomu sužinot. Siurbeliečiai greičiausiai kažkokie parazitas žuvis. Šiandien, kaip rodžiau, neblogai kibo ant slieko. Bet eigoj paskui, va, nieko ypatingo. 3-4 dzikai arba su pinku dar. Nėra skirtumo. Ryja viską. Ir va, dzikų šaunu. Karpiau ir sliekų šiandien ir matylios dievų. Matylius visiškai šiandien nieko. Tai va. Ant dziko ir žiobris atėjo. Nu ką, turbūt su šia, su šiuo apsišikusiu plakiu ir baigiam. O gal dar ištraukiam vieną. O gal dar vieną. Tas negražiai pabaigti su
su taip apsidirbusiu plakiu. Reikia gražinti. Dar vieną metimą. Viskas. Kiek mes čia neilgą savo žvybos sesiją pabaigsim. Nu, viskas. Baigiam žvejybą. Pažiūrim, ką pagavom. Truputį pakalbėsiu kaip kas ir važiuosim namo. Truputį yra žuvies. Štai toks šiandien mano laimikis. Jaukas bandytas pirmą kartą ir iš tikrųjų parodė gan neblogą rezultatą. Aišku, nėra čia kilograminių karšių, bet esmė tame, kad žuvis konkrečiai buvo pastatyta į tašką. Geri žiobriai keli atėjo. Šapalas atėjo į tašką. Šapalą paleidom iš karto, o žiobriukai keliaus su manim namo, truputį sau, neseniai žiobrio bevalgiau. O ką dar galiu pasakyti, na viską įgoje, iš tikrųjų, ką matėte, viską papasakojau, kas ant ko, kaip atstumai, viskas papasakota. Ir labai norėčiau padėkoti, kad žiūrėjote šią laidelę. Ačiū, kad prenumeruojate, mūsų vis daugėja, daugėja, iš tikrųjų super skaičiai prenumeratorių kyla, labai ačiū jums, mes tikrai esam labai motivuoti kurti, važiuoti, daryti dėl jūsų, kad tai jūs parodėte prenumeruodami, kad jums patinka tai, ką mes darome ir iš tikrųjų stengiamės ir tai ką, laiką, subscribe ir iki kitų susitikimų.